Kauno ligoninės aukštuosiuose Šančiuose prieigose vairuotojai suka ratus, ieškodami vietos automobiliui. Tarnybės tvarkykit geriau. Ir ne tik kauniečiai. Poniai Remigijai šią gydymo įstaigą tenka važinėti iš Kazlų Rūdos savivaldybėje esančio Jankų kaimo. Ir kiekvieną kartą sako tas pats. Vargsta, kol suranda vietą automobiliui. Prastai va mašino stovim, va. Visi čia savininkai užsitveria tas. Nėra net kur. Nu, va, patys va matot, koks čia pravažiavimas. Iki šiol čia rinkliavos už automobilių stovėjimą nebuvo. Netrukus jau teks sumokėti. Kauniečiai ir miesto svečiai abejoja, ar tai išspręs problemas. Pirmiausia, turėtų išspręs problemą, kur parkuoti, o po to galima ir apmokestinti. Nes aišku, kada trumpam atvažiuoji 15 minučių, na, sakykim, gal visai būtų smagu, kad 15 minučių nemokama būtų, nes atvažiuoji, paduodi, išvažiuoji. Čia stovi ženklai, o mašiną kur tada statyti. Tikrai problemų yra daug. Žada apmokestinti čia stovėjimą, ar išspręs problemas, kaip mano? Problemų galbūt ir neišspręs, bet gal sutvarkys tuos takus, bus patogiau mašinas pasistatyti. Aš sutinku mokėti, bet kad tik tai būtų vietos kur. Šią savaitę posėdžiavusi Kauno taryba nusprendė keisti ir gerokai išplėsti rinkliavos už automobilių stovėjimą zonas mieste. Ir ne tik centre. Pokyčiai suplanuoti ir atokesnėse miesto vietose. Apmokestintas stovėjimas bus ir netoli vandens telkinių. Kai kur kaina kils nuo 30 centų iki euro 20. Kito būdo, kito metodo nėra išrasta. Tai yra turbūt veiksmingiausia priemonė reguliuoti automobilių skaičių atvykstantį į vieną ar kitą teritoriją. Ne visi su tuo sutinka. Drastiškai keičiami tie įkainiai, nes kai kuriuose vietose mieste 4 kartus padidėja, kai kuriuose labai daug išplečiama centre gatvė, kur padidėja 2 gubai parkavimo mokestis ir tikrai kelia labai daug klausimų, nes pasigedome svarių argumentų, dėl ko reikėtų didinti tą parkavimo mokestį ir už tą padidintą mokestį, kokią paslaugos kokybę geresnė gaus gyventojai. Kad ne visi galės susimokėti. Nu, nežinau. Nu, man tai išspręs. O kitas žmogus tai ne visi gali sumokėti. Kokie tie atlyginimai pas tos žmonės? Kiek jau juos galima pešti? Pastaraisiais metais Kaune atnaujintas viešojo transporto parkas. Nutiesti nauji pėsčiųjų ir dviračių takai. Todėl miesto valdžia ragina iš nuosavų automobilių persėsti į viešąjį transportą, minti dviračius ar važiuoti paspirtukais. Mes manome, kad vis tiek žmogus nelinkęs yra toli eiti, tai mes labai vėlėmės, kad kadangi Kauno mieste infrastruktūra ir paspirtukams ir dviračiams yra patogi, kad jie naudosis alternatyviom priemonėm. Parkavimo mokestis Kauno mieste keisis nuo Liepos 1 dienos. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.